Na, žinot, Vokietija mano akyse tikrai nespindi ir netgi esu paruošęs kelis video, kad tai iliustruočiau. Bet ką jums papasakosiu šiandien, tai turbūt jūs šokiruos iki jūsų sielos gelmių. Štai 2020 metais 15-metė mergaitė eidama per antro pagal dydį Vokietijos miesto Hamburgo parką buvo užpulta 4 asmenų. Jie pavogė jos telefoną, piniginę, ir kelias valandas ją grupiškai prievartavo. Po viso to pasirodė dar 2 vyrukai, kurie pasielgė taip pat. Pradėjo rašyti savo draugams, ale tai jie rado lengvą grobį ir pasirodė dar 4 asmenys. Visą tai jie aišku filmavo, bet laimė jai pavyko pabėgti ir įbėgti į žmonių minę. Bet nesąmonės tuom nesibaigė, 2 kaltinamieji buvo praktiškai paleisti iš karto, nes trūko DNR įrodymų. Turbūt nustebsit, bet nei vienas iš kaltinamųjų nebuvo vokiečių kilmės. Pagal kilmę tai buvo egiptietis, libietis, kuveitietis, iranietis, armėnas, afganas, siras ir gan keista, bet lenkas su juodkalniečiu. Visi 9 įtariamieji buvo nuteisti, bet tik vienas gavo kalėjimo bausmę. Na ir kalėjimo bausmė te buvo mažiau nei 3 metai. Na, o visi likę galėjo eiti namo jau tą pačią dieną. Nei vienas nerodė jokio pasigailėjimo, o vienas iš jų net užmigo. Nepamirškit, kad Vokietija yra viena iš tų ale puikiųjų vakarų Europos šalių, iš kurių turėtumėme imti pavyzdį. Bet ši šlykštalonė dar nesibaigia, oi ne. Taigi vienas iš nuteistųjų po teismo pradėjo gauti krūvą WhatsApp žinučių. Viena 28 metų mergina pradėjo jį vadinti begėdžių prievartautojų kiaulę ir šlykščių išsigimėlių. Ar tau negėda žiūrėti į veidrodį, ji rašė. Na, o dabar laikykitės įsikibę į kėdę. Tada tas pats prievartautojas paskundžia ją, tą pačią merginą, kuri jam siuntinėjo tas žinutes. Na ir tada policija apkaltina merginą už neapykantos kalbą, ale jis siuntinėjo įžeidžiančias žinutes. Tada ji turėjo atsiprašyti teisme ir praleisti savaitgalį kalėjime. Ne prievartautojas atsidūrė kalėjime. Na ir turime tokį juokingą paradoksą, kai tie vokiečiai, kurie skundžiasi prievartautojais, gauna daugiau laiko kalėjime negu patys prievartautojai. Vokietijoje teisingumo sistema yra visiškai ir totaliai supuvusi. Na ir pas mus nepamirškite, kad valdžioje yra tokių asmenų, konstitucinio teismo teisėjų, kurie bando tokius įstatymus prakišti. Na, jei kalbame apie tą pačią valdžią, tai nepamirškime, kad jie gan mėgsta imigrantus. Na, bet aišku, jų akise nieko blogo negali nutikti.